bienvenue à Montréal! Sveiki, Dolce Fortuto laidos žiūrovai ir IT lietuviai portalo skaitytojai. Sveikiname su jumis iš Montrealio, iš Kanados, kur dabar esame. Ką tik pasibaigė 17-asis pasaulio jaunimo lietuvių kongresas. Ir man teko garbė susipažinti su labai, labai daug gražaus jaunimo iš viso pasaulio lietuvių jaunimo. Su įvairiausiomis istorijomis, kurios mane labai sužavėjo, kaip puoselėjamas lietuviškumas iš tikrųjų pasaulyje. Joris visą gyvenimą užaugęs ir gimęs Kanadoje, išvažiavo atlikti kariuomenę Lietuvoje. Jori, gali papasakoti trumpai savo istoriją, savo tėvų istoriją, šeimos istorija, lietuvybės istorija, tai nuo ko prasidėjo, tu esi gimęs ir užaugęs Toronte, taip? Taip, tai aš gimęs užaugęs Toronte, Kanadoje, bet mano šeima iš esmės trys seneliai buvo lietuviai, bet liko pavardė škotiška, tai čia biški kirto, kol kariuomeniai buvau ir šiaip Lietuvoje sudėtinga, bet mano mama, tai jinai kilus Lietuvoje, tai yra Žagarija, netoli Latvijos. O tėvas, jisai buvo škoto ir lietuvės vaikas, tai jisai gimęs Toronte, užaugo toj pačioj bendruomenėj kaip ir aš. Ir labai buvo didelis fokusas ant Lietuvos kultūros ir ten ir į šeštadienę mokyklą ir ten į kitas veiklas. Jos suntė mano senelis škotas, jisai labai priėmė visą tą lietuvybę, ją auklėjo, išvystė dar pats. Ta prasme, jis palaikė tavo, nepaisant to, kad jis buvo škotas, jis labai pritarė tavo lietuvybės puoselėjimui, tai teisingai supratau? Taip, taip, mano tėvo ir jos sesuos ir tada mūsų, nes mano senelė jinai buvo labai didelė ir įtakinga ten veikėjo Toronto lietuvių bendruomenėje ir su skautais lietuvių ir ten su šeštadieninė mokykla. Dėl to irgi mano tėvas tiek Lietuvą turbūt myli ir iki manęs tos nukeliavo. Iš karto kyla klausimas, aš manau, mūsų laidos žiūrovams. Tu užaugęs Kanadoje, tai yra prancūzų kalba, taip pat anglų kalba ir tu taip puikiai kalbi lietuviškai. Kaip? Su tėvais šeimoje kalbėjai lietuviškos mokyklėlės? Jo, tai su ta kalba, tai iš pradžių kaip vaikas, augant Kanadoje, Toronte, biški, norėjau su tėvais angliškai. Ta prasme, aš nesupratau, ką čia ta lietuvių kalba. Taip, kodėl tave? Specialiai ten varydavau angliškai, kad suerzinti mamą. Bet vis dėlto namuose šnekėdavome lietuviškai, ypač su mama, nors jos anglų kalba yra tobula. Norėjome, ten ne kad norėjau, bet kol dar jaunas, tai prašė, kad mes lietuviškai su jais kalbėtume, aš su broliu jaunesniu. Bet tas irgi tobulėjimas ir akcentas ir visa kita, tai šeštadienės mokyklos, tai čia ant rašybos labai padėjo su kultūra, su istorija ir su kitom veiklom ir tą patriotizmą išugdyti. O man labai įdomu, kaip tu galvoji, kokia buvo tėvų motyvacija iš tikrųjų puoselėti tą lietuviškumą? Yra labai sunkus klausimas, nes aš suprantu, taip, vaikams, tai jie dar nesupranta, kam jo to reikia. Ateina gal supratimas šiek tiek vėliau, kaip mes kalbėjome su kitais pasaulio lietuviais. Bet kaip galvoju, kodėl tėvams buvo svarbu, nepaisant, kad yra ir Škotijos šaknų, taip, ir gyvenote Kanadoje, taip. Kodėl jiems buvo tai svarbu? Tai čia, man rodos, grįžta prie to, kad lietuvių diaspora, ir mes čia dabar tikrai buvo kalbos daug, nes ką tik kongresas pasibaigė lietuvių jaunimo pasaulio, tai lietuvių diaspora šiek tiek daugiau gal yra, tarkim, kaip čia grateful pasakyti. Dėkinga. Mes esame labiau dėkingi už savo lietuvių kultūrą, kalbą ir labai, labai daug stengiamės ją išlaikyti, išugdyti ir puoselėti, nes ta prasme
juos nėra natūraliai, o Lietuvoje ten nu, visi šneka lietuviškai. Sukurtos kultūra, galimybės teiktuose gyventi, o tai čia reikia dėl to reikia tiek daugiau pastangų įdėti ir tiek daugiau kiekvieną dieną stengtis tą lietuvybę kurti. Pačiam, kada atėjo supratimas, kad, kad tai tau svarbu, tai ne tik, kad tėvų prašymas, tėvų noras, bet kad tau ir pačiam, kad tu jauti tas šaknis, kada atėjo tas supratimas? Tai aš manau, kad užaugęs Kanadai čia irgi biškiai padėjo, nes Kanadoje mes, kas yra užaugęs ir emigravęs į tą Kanadą, jie išlaiko savo originalią kultūrą, nu, tautybę, ten visą kitą, nes į Ameriką nukeliavęs dažniau tu pasidarai amerikonų ir tada lietuvių, o Kanadai mes esam lietuviai, tada kanadiečiai. Tai man visada buvo nu, didelis pasididžiavimas ir draugam, ir ten pažįstamam pasakyti, aš esu lietuvis, iš, nu, tipo šeima iš ten kilus, aš negimęs, bet aš identifikuoju kaip tuos kultūros, nieko kito. Ypač matant tą skirtumą ir dabar pažangą Lietuvos įvairiom ten visokiom sąlygom, nes dėl nu, kariomės tarnybos metu aš vis tiek buvau ir daug miestuose ir daug pamačiau, tai tikrai tada imasi pasididžiavimas Lietuvos ir žinoma tą tėvinės ten tarnybą irgi tą išugdė šiek tiek. Kai sakydavai, kad aš esu lietuvis, ar kietavo kanadiečių ar amerikiečių klausimas, o tai kur ta Lietuva, ar dažnai tekdavo aiškinti? Tai čia taip priklauso nuo žmogaus pasaulėžiūros. Ten, kas iš Šiaurės Amerikos neišvykęs, tai nu, praktiškai nesuprato, kas tai per Lietuvą ar iš vis. Kai sakai, nu, tai kai kurie sako, ai, tai čia kažkur ten prie Lenkijos, ai, čia nu, tu gal rusas, tas tai kartais erzindavo, nes nu, kaip, o čia nemaišyk mane su rusu, bet kai kurie ir žinojo, bet retas žmogus iš tikrųjų. Tai. Kaip aš sužinojau, kad Joris tarnavo Lietuvos kariuomenėje, turėjom tokį labai įdomų pokalbį, kaip žinome lietuvių žargoną, ta prasme, išsireiškimus, tokius vartojimus tarp mūsų. Ir mes mokėme amerikiečius ir kanadiečius. Ir aš nustebau, kad Joris daug žino išsireiškimą ir žargoną. Ir paklausiu, kaip čia, kaip tu žinai, užaugęs Kanadoje. Sako, aš kariuomenėje daug išmokau, taip. Tai pakalbėkime apie kariuomenę. Tu pabaigi mokyklą. Taip. Ir paskui galvoji studijuoti, bet visgi nusprendė pasiimti pauzę, taip, kaip aš supratau? Ne, tai čia biški kitai buvo. Tai aš pradėjus universitetą, buvo jau grinai COVID-o laikotarpis ir mano pirmi metai studijų buvo pilnai interneto nuotoliniu būdu, ten namie tik sėdėjau, nebuvo jokio ten ant universe nieks nevyko. Tai žodžiu, nebuvo jokio ten bendravimo su studentais, su profesoriais. O po tų metų aš tada nenorėjau antrus metus taip praleisti, tai ieškojau variantų. Taip. Ir vienas tai buvo, vis dėlto aš turiu pilietybę Lietuvos. Taip. Ir buvo ta karo tarnyba, kurie negrasino, tarkim, bet buvo dar gal ateity, kad jau baigęs mokslus, mane gali pašaukti. Tai va, gal tada apsimokėtų dabar atlikti, grįžti į Lietuvą, nebuvęs jau 7 metus ir save biškai ten, nu, ant savęs dirbti kariuomenėje. Tai, tai va, taip tas išgimo, tas visas dalykas ir tada buvo daug ten pasidomėjimų, kaip čia iš vis galima atlikti, nes užsieniečiams tikrai tos sąlygos nesukurtos, kad būtų paprasta jiem ir atvykti tą medicinos patikrinimą ir visą kitą, tai ten ačiū mano tėvam, nes jie labai labai palaikė ir be jų pagalbos tikrai nebūtų pavykę, bet irgi tada ambasadoje, kiek žmonių irgi daug žmonių daug darbo padarė, kad man šitą galimybę įteikti. O kodėl tau buvo svarbu būtent Lietuvoje atlikti? Lietuvoje daug kas klausė, o tai kodėl, pavyzdžiui, Kanados kariuomenėje nenori? Taip. Pirmas dalykas, nu, kas grasina Kanadą, mes
tipo, šiaurės ašigalį turim išlaikyti. Čia neaišku, ką čia, iš kuo mes kovojam. Ir amerikonai netoli, tai čia, nu, tipo, didelis brolis mūsų saugos, ne, nereikia iš vis. Tai čia pirmas toks dalykas, bet vėl grįžtų prie to, kad pirmas lietuvis, antras kanadietis esu. Ir, ir tikrai grįžti ir, ir ne tik patirti kariuomenės ten gyvenimą, bet ir Lietuvos kultūrą ir, ir vėl, nu, kaip jaunas vyras grįžti pirmą kartą pamatyti savo tėvynę, nes nebuvau nuo 13 metų, tai čia taip tikrai naujom akim. Jeigu dar neužprenumeravote mūsų kanalą, siūlau jums padaryti tai kuo greičiau. Tai papasakot, kaip praėjo kariuomenė, lengva, nelengva buvo, kiek įspūdžių parsivežiai ir apskritai, ar pakeitė tave kariuomenė kažkaip lietuvybės klausimu? Lietuvybės klausimu, tai gal tada pirmą atsakysiu, aš nežinau, nu tikrai kažkiek gal tas patriotizmas pakilo, vien dėl to, kad aš dabar identifikuoju ne tik kaip lietuvis, bet Lietuvos rezervisto, nu, ten sėdint rezervistas. Ir, ir tai man rūpi jos geopolitinė vieta, bet pati kariuomenė, nu, sudėtinga, jinai ne fiziškai man buvo, nes aš šiaip krepšinį lankiau labai ilgai ir, ir, ir buvau geroj formoj, bet psichologiškai labai spaudžia. Man labiausiai dėl to, kad ten iš tikrųjų daug neveikimo yra. Tu sėdi, lauki kažkuo, reikia būtent parengties, bet tu nežinai, kada tave pašauks ten. Tiesiog toksai laiko gaišinimas iš esmės. Iš vienos pozicijos, bet čia ne kariuomenės kaltė, čia tiesiog taip yra. Čia toks yra kariuomenės būdas. O be tos dar, nu, iš nuo šeimos buvau čia pirmą kartą taip ilgai atskirtas taip, taip, taip. Dar COVID-as ten mūsų biškė užrakino tose barakose, vienu metu ilgiausias buvo 2 mėnesius, reikėjo ten be išleidimo likti. Tai čia irgi nelengva, ta prasme. O asimiliacijos požiūriu, ar tau buvo nesunku pritapti prie kitų lietuvių? Aš asmeniškai, man nėra per sunku su žmonėmi asimiliuoti, aš esu daug bendravęs su įvairiom grupėm savo gyvenime, tai biškiai išmokęs, tipo, kaip prie vieno ar kito prisiderinti, bet žinoma, čia buvau įmestas į visišką naują kultūrą, nes ta prasme Lietuvoje nieko negyvenęs, kalba buvo šiek tiek stipri, tai galėjau susikalbėti su jais, bet vis dėlto tas žargonas irgi vienas dalykas, bet ir skirtinga kultūra, tai lietuviai, pavyzdžiui, daug mėgsta tiesiai šviesiai sakyti dalykus, o Kanadą mes biški švelniau. Tai čia ir tas kariuomenės grubumas tikrai nebuvo prarastas ten bebendraujant, bet tu pripranti ir po biški ten pasidarai savas. Vis dėlto į mane žiūrėjo kaip amerikietį, ne kanadietį, nu, nes čia tipo už Atlanto, nu tai jau amerikietis, kas ta Kanada. Ir jo, nu ten vis dėlto dabar aš turiu daug pažįstamų Lietuvoje mano amžiaus. Ar susiradai draugų? Jo, tai draugų tikrai turiu porą labai artimų ir kiek pažįstamų. Tai aš tikrai grįžęs į Lietuvą, aš susisieksiu su visais ir teks tikrai bendrauti. Aš gimęs užaugęs Toronte, nes čia tas dalykas, aš gimęs užaugęs, Lietuvoje nieko nebuvo. Ten buvo, kas tarnavo, kas Anglijoje nuo 10 metų gal gyvena, ar ten Airijoje, ar dar kažkur. Taip. Bet vis dėlto jie buvo gimę Lietuvoje, užaugę Lietuvoje. O tu visiškai... visiškas, nors buvo mano skyriuje ispanas. O, irgi užaugęs. Lygiai taip pat, gimęs, užaugęs. Ir jam dar sudėtingiau, nes jisai net kalba, jam buvo biškis silpne, nu ne biškiai, bet gana silpna tikrai. Suprasti mano perspektyvą ir kaip čia nelengva iš tikrųjų buvo atvykti, ne šiaip, aš iš Vilniaus atvažiavau, prisirašiau ir dabar einu tarnau. Taip, taip, iš tikrųjų, aš įsivaizduoju, koks čia ilgas buvo kelias ir apskritai ir psichologiškai koks ilgas kelias buvo. Taip. Tu minėjai, kad
tarp jūsų buvo užsieniečių, aš turiu omenyje lietuvių, gimusių, arba Lietuvoje, arba užsienyje, bet praleidusių didelį laiko dalį užsienyje, taip? Ir jie vis tiek važiavo tarnauti, atlikti kariuomenės Lietuvoje, taip? Tai tas įdomu, ar tu žinai, ar tokia tendencija yra dažna? Ir... Aš nežinau, ar čia galima sakyti, kad būdinga būtų, nes, pavyzdžiui, tarp mano pažįstamų Toronte, aš nesakyčiau, kad kažkas ketintų, net jeigu aš ten juos biškai paraginčiau. Tas ispanas, jisai tikrai unikali buvo irgi situacija, jaučiu, kad mes šiaip vienintelį buvom batalį visam. Tai čia iš vis buvo labai juokinga, kad mes tam pačiam skyriuje, tam pačiam kambaryje miegodavom. Nes, nu, kažkaip sutapo. Bet buvo dar tokių, gal kaip minėjau, Anglijoje 10 metų, nuo 10 metų ar ten Vokietijoje ar dar kažkur. Bet nebuvo net neklausimo, jeigu pašauks, tikrai eisi, taip, pas tave? Tai aš nebendravau su tais, kuriais išvengė kariuomenės, nes, nu, neteko. Tai aš, bet aš žinau, kad tikrai nemažai irgi kas, nu, vengė, tą prasme, nu, nes tikrai vis dėlto čia 9 mėnesiai atimti iš tavęs, gal tu kitų planų turi, tu dirbi, tu jeigu mokinės, tai gali ten atidėti, bet tą prasme, tikrai, nu, čia toks nemažas yra pasiaukojimas iš tikrųjų laiko. Tai grįžtant dėl to, mes, aišku, labai daug jau kalbėjome apie tai, bet kodėl tau tai buvo svarbu? Nu, aš myliu tėvynę, ta prasme, labai, labai nuoširdžiai aš myliu Lietuvą. Ir, nu, ar aš ten gyvensiu ateityje, aš dar nežinau, aš negaliu tos klausimą atsakyti, bet kur aš būsiu, aš ir čia dabar grįšiu prie mūsų kongreso tą šūkį, kaip sakom, galima. Visur ir visada mylėsiu Lietuvą. Visiems skeptikams, kurie sako, kad jeigu leis išsaugoti pilietybę, mes kalbam apie dvigubą pilietybę, kad tie, kurie gyvena užsienyje, neis kilus pavojui kariauti už Lietuvą ar neis į kariuomenę. Ką tu galėtum pasakyti tiems skeptikams? Ar iš tikrųjų taip bus? Tai čia jaučiu vis dėl to būtų mažesnis procentas, kuris iš diasporos eitų, tarnautų, ne tik dėl to, kad, nu, sudėtingiau iš administracinės pusės, bet tiesiog, nu, ant kalbos irgi, kaip matom, ne visi užsienyje moka, nes patys pastebėjot mano kalbą stipresnė ir tikrai daug, daug stipresnė. Čia labai retas žmogus, kuris ypač ne Lietuvoje gimęs ar ten augo vienu metu, gyveno vienu metu. Tai ir tas sudėtinga tikrai, nes komunikacija su žmonėm tai kariuomenėje labai svarbu. Ir aš tą, ir čia buvo man daug pamokų, kaip reikia bendradarbiauti su žmonėm, aplamai bendrauti, kad būtų geri santykiai, bet ir geras rezultatas. Tai grįžtant prie to klausimo, ar nu, Lietuvos užsieniečiam, Lietuvos diasporai, aš jaučiu, kam rūpės jie reis tarnauti. Ir tokių svarbiausiai turėtų iš tikrųjų, nes savanoriai jie labiausiai yra motivuoti. Lauksim, kad iš diasporos dar būtų tokių motivuoti. Ir jie tada gal įtaką ir padarys kitiem ir įkvėps dar, nu, savo sferoje, kur jie ten gyventų. Kaip tu savo pavyzdžiui, labai gražių pavyzdžių.